steiko kepimas. Kaip išsikepti veldaną arba medium velą, tai į įkaitintą keptuvę pilame aliejaus ir pirmą apkepame ant riebaliuko, jeigu toks yra, tai šitoje situacijoje aš kepu sirloiną, tai yra jautienos nugarinė, jinai turi šiek tiek riebalo, tai apkepu riebalą, tuomet apkepu iš abiejų pusių, šiek tiek suvilgydamas aliejumi. Ir kai mėsa jau karamelizavosi, sudedu sviestą, numažinu temperatūrą ir nuolat glazūruoju su šaukštu pildamas besilydantį sviestą ant mėsos. Ir šito dalyko principas gaunasi, kaip lyg virtume gruzdintuvėje, tai mes glazūruojame sviestu ir išgaunam labai panašų efektą. Mėsą iškepus, mėsą dedame pailsėti, kol atsipalaiduos raumenų struktūra ir temperatūra susivienodins tiek išorėje, tiek mėsos centre. Kalbant apie mediumus, tai principas irgi yra toks pat, kad įsikaitinam keptuvę, pilame aliejų, apkepam ant riebalo, jeigu toks yra, apkepame iš abiejų pusių, dedame sviestą, žeminam temperatūrą ir glazūruojame. Tiesiog viskas trunka kur kas greičiau. O kalbant apie rare ir extra rare, kas būtų kitaip vadinamas blue, tai čionais yra struktūra šiek tiek kitokia. Tai įsikaitinam keptuvę su maksimalia temperatūra, kokią tik jūsų kaitlentė gali leisti. Kadangi vėl kepiau su riebaliniu sluoksniu, tai apkepus riebalinį sluoksnį, kepame, realiai skrūdiname mėsą iš abiejų pusių, kol jinai karamelizuosis. Ir tuomet dedame sviestą, tiesiog temperatūrą šį kartą nežeminame, tai tikslas būtų sviestą lydyti labai greitai keptuvėje, bet jo nesudeginti. Apie mėsos ilsinimą arba kitaip restinimą, tai galimas ir dažniausiai sutinkamas variantas, tai yra iškepus mėsą, padėti ant skardelės ar dar kur ir laikyti šiltoje vietoje. Aš iškepęs mėsą, dedu ją į jautienos taukus, kuriuose yra padeginti svogūnai, česnakai, čiobreliai. Ir pats principas gaunasi toks, kad serviso metu laikau apie 35 laipsnių temperatūros. Iškepusią mėsą dedu į tuos riebalus ilsinti. Ką tai duoda? Pirmas dalykas, mėsa nedžiūva. Antras dalykas, tie riebalai neleidžia mėsai išleisti sulčių, kad dalis jų išbėga natūralu, bet visos tos sultys lieka tuose pačiuose riebaluose. Ką tai reiškia, kad jūs visada restinate mėsos sultise su labai daug skonio. Jeigu žiūrint į tokią teoriją, kaip kiek laiko buvo kepta mėsa, tiek laiko ją reikėtų restinti, jeigu turėsime didelį steiką ir klientas paprašys veldano, ir mes įkepsime kaip pavyzdys 12 minučių, tai jeigu jūs jį laikysite šiltuose riebaluose, tai rezultatas bus kur kas geresnis ir mėsa tikrai neišdžius. Lygiai taip pat išsilygins vidinė temperatūra ir vyks visi reikalingi procesai.